Sveiki, gerbėmieji žiūrovai mano. Dabar sveikinu Jūs iš Lenkijos, čia Varšavos priemiestis. Aš atvažiavau į tarptautinę parodą, kurią vyksta Lenkijoje. Čia matom šilumos siurblių, kondicionierių, rekuperatorių, žodžiu vėsinimo, klimatizacijos, šildinimo ir vėdinimo įranga čia bus pristatoma. Ir aš atvarėjau dėl to, kad pažiūrėti iš tikrųjų, kokį pasiūlymą yra dabar tarptautinėje rinkoje, kokia nauja įranga yra, kokie nauji sprendimai. Ir žodžiu pažiūrėti, kas siūlo iš tiekėjo, iš gamintojo, kad žinoti, kokia yra dabar tendencija rinkoje pasaulyje. Iš tikrųjų labai didžiulė šita paroda. Pavyzdžiui, aš praeitais metais buvau Lietuvos Expo parodoje, bet ten buvo daugiausia statybos visa įranga. Aišku, buvo kondicionieriai, šilumos siurbliai, bet labai maža dalis. O čia grinai du dideli korpusai, du dideli pastatai, iš tikrųjų tarptautinė paroda tokia didelė. Ir tikrai verta pažiūrėti, bus labai įdomu pamatyti, gal kažkokį kontaktų naujų gaminių atvežti į Lietuvą, pažiūrėti, susitarti. Tai kad už pusę valandos prasidės įleidimas, kaip sakoma, ta visa paroda pradeda veikti, dabar visi suvažinėja, iš tikrųjų labai daug mašinų, pilnas apstatyta. Lenkijoje labai geras oras, nėra sniego prie Varšavos ir kažkur tai +7, +8 šilumos. Tai kad pas jų galima sakyti, jau jaučiasi pavasaris. Ne tai kaip pas mus Lietuvoje. Tai užsirašykit, statykit laikus, užsirašykit į kanalą ir toliau žiūrėkit, bus labai daug įdomu. Aš filmuosiu prie stendų, filmuosiu visokius sprendimus, kažkokius naujus modelius. Bus labai tikrai daug informacijos naudingos. Tai kad sekit mūsų kanalą. Iki sekančio karto.